Sveiki, ponai ir ponios. Aš laimingas, galėdamas su jumis bendrauti. Mano vardas Olegas Ulyanov. Aš gyvenu Regensburge, Bavarijoje, 100 km nuo Müncheno. Pagrindinė mano profesija – juristas. Be to, mano interesų sritis – aukso luitai. Jūs turbūt žinot, kad auksas visada aktuali tema. Kodėl? Kas turi aukso, visada turės pinigų. Todėl aš pasidalinsiu informaciją, kuri kažkada sudomino mane. Ir esu įsitikinęs, sudomins ir jūs. Pokalbis rutuliosis apie kompaniją MGoldex. Susitikimas bus trumpas, vos 45 minutės. Ir manau, jūs atrasite savo puikias galimybės, kurias atsiveria priešais jūs. Jeigu iki šiol jūs dirbote įprastame darbe arba užsiminėjote tinkliniu marketingu, MLM-u, 20 amžiaus verslu, ar dirbote kokiose nors finansinėse kompanijose, prašau pamiršti viską, ką iki tol žinojote. Aš parodysiu jums naują, paprastą, gražų kelią į finansinę nepriklausomybę, kurią mums siūlo kompanija MGoldex. Trumpai apie kompaniją. Kompanija MGoldex, registracinis numeris IC268110, kompanija oficialiai užregistruota ir turi juridinį adresą Jungtiniuose Arabų Emiratuose, Dubajaus mieste. Aš jums tai specialiai rodau, kad jūs matytumėte, kad kompanija užregistruota ne kažkokiose offshore'inėse zonose, kaip tai dažniausiai būna. Tai didžiausias prekybos auksų miestas pasaulyje. Dubajus yra pats dinamiškiausiai besivystantis prekyba auksų centras pasaulyje. Dubajuje randasi MGoldex kompanijos aukso tiekėjas, valstybinis koncernas Emirates Gold. Tai didžiausias rytuose aukso tiekėjas. 340 tauriųjų metalų tonas per metus išleidžia šitas fabrikas. Dar vienas svarbus momentas. Dubajuose labai maži aukso mokesčiai ir svarbiausia, nėra PVM, kaip ir Vokietijoje. Prekybai aukso luitais. Vėliau pamatysite, kodėl tai svarbu. MGoldex įkūrėjai. Taip pat noriu pažymėti, kad MGoldex įkūrėjai yra Vokietijos kompanija Gold and Silver Physical Metals. Ši kompanija turi pakankamą patirtį dirbant su tauriaisiais metalais ir randasi Münchene. Ši kompanija dirba su auksu, sidabru, platina ir paladžiu ir realizuoja taip vadinamus brangiųjų metalų taupimo planus – Sparplan. Įkūrėjai yra Federalinės Vokietijos Respublikos piliečiai Günteris Zaifelderis ir Michailas Rysas – žmonės sėkmingi, žmonės užtikrinti, ryštingi ir žinomi. Michailas Rysas yra ne tik Gold and Silver įkūrėjas, bet ir MGoldex direktorius. MGoldex europinis ofisas randasi Münchene Maximilianstrasse 13, pačiame Müncheno centre, 200 metrų nuo Bavarių nacionalinės operos. Kodėl Münchenas, kodėl Vokietija? Šiandien dienai Vokietija yra pati stabiliausia ir patikimiausia Europos Sąjungos šalis. MGoldex dirba pagal Federalinės Vokietijos Respublikos įstatymus. Münchene yra visa kompanijos valdyba. Be to, Münchene yra kompanijos partneris, tai sertifikuota saugykla Praurum. Praurum turi dvi saugyklas Ciuriche, Šveicarijoje, vieną saugyklą Vienoje, Austrija ir keturias saugyklas Vokietijoje. Viena iš jų Münchene. Čia saugomas klientų ir pačios kompanijos auksas. Kompanijos produktas aukso luitai. Pagaminti koncerno Emirates Gold, kurie tiekia brangiosius metalus į pasaulinę rinką jau daug metų. Luitai – tai švariausios prabos auksas 999,9 ir turi svorį nuo 1 iki 100 gramų. Kompanija MGoldex pasiūlė mums paprastą ir prieinamą aukso pirkimo būdą.
Pagal šį būdą, bet kuris žmogus, perkantis auksą luitais, turi teisę gauti nuo savybę tikrą auksą, kurį kompanija atsiunčia jo vardu, ir taip galima jį pirkti vėl ir vėl labai naudingomis sąlygomis. Pavyzdžiui, specialiai premijų programoje gauti 200 gramų švariausio aukso luitais. Tai faktiškai yra 11 kartų naudingiau, nei jeigu jūs tiesioginiu keliu kur nors pirktumėte auksą. Kompanija ne tik parduoda, bet ir pati perka savo klientų auksą. Nes auksas visada vertingas, bet kuri žmogus gali visada parduoti savo auksą kompanijai ir už tai gauti pinigus, kiek, kaip minėjau, tai 11 kartinis pelnas. Daugelis mano, kad aukso kaina čia bus 11 kartų didesnė ar mažesnė. Ne, taip nebūna. Niekur pasaulyje jūs nerasite tokios aukso vertės skirtumo. Todėl kalbėdamas apie 11 kartinį pelną, aš kalbu ne apie kainą, o apie jūsų pelną perkant auksą premijų programoje. Ekonomistus ir tuos, kurie dar nežino šių galimybių, toks pelnas įvaro šoką. Jie sako, taip nebūna. Ir dar kaip būna, ir jūs patys tai pamatysite. Ir štai aš priejau prie pagrindinės temos, ką reikia daryti. Aš noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad čia mums nereikia pirkti jokių startinių paketų, nereikia mokėti už įėjimą į kompaniją, mums nemoka už pakviestus žmonės, mes nedarome jokių įnašų, jokių mėnesinių pirkimų ir panašiai. Tai, ką mums svarbiausia reikia padaryti, yra pasirašyti asmeninį aukso pirkimo užsakymą. 500 eurų – tai yra tiesioginis užsakymas. 40 eurų – tai yra tie pinigai, kuriuos kompanija ima už administravimą. Asmeninio internetinio puslapio išlaikymą, iš kur jūs kontroliuosite savo užsakymą, savo auksą, savo pinigus. Kada jūs patalpinate savo užsakymą kompanijoje, jūs naudojate savo asmeninį slaptažodį, loginą ir užsakymą kontroliuojate tik jūs, nes tik jūs šio užsakymo savininkas ir 500 eurų, kuriuos mokate, galiausiai galite nusimti ir pasimti sau. Aš noriu pažymėti, kad kiekvienas žmogus taip patalpinę savo užsakymą faktiškai patenka į auksinį stalą. Auksinėme stale viso 15 vietų. Jūsų asmeniniame ofise, per kurį jūs bendraujate su kompanija, jis atrodo būtent taip. Viršutinės 8 vietos jūs galite užimti bet kurią iš jų ir tai nepriboja, neįtakoja jūsų būsimas galimybės gauti maksimalią premiją. Ir jų greitį, kaip dažnai gauname premiją. Apatinės 7 vietos iš 15 – tai tie žmonės, kurie stale visada yra anksčiau nei viršutinis 8. Iš karto noriu pažymėti, kad reikia atskirti laiką ir erdvę. Pirma erdvė. Įsivaizduokite, kad šis žmogus, kuris stovi čia, Diana, skirtingai nei tinkliniuose marketinguose, jis stovi ne viršuje, kaip dažniausiai būna, čia nėra tinklo, čia nereikia formuoti tinklo. Diana gyvena Ukrainoje, Michaelis Vokietijoje, Gerhardas Čekijoje, Laura iš Niujorko, o Igoris iš Rusijos. Šie žmonės gali būti nepriklausomi vienas nuo kito. Jeigu jūs esate Dianos vietoje, tai kiti nuo jūsų niekaip nepriklauso ir galbūt nebuvo jūsų pakviesti. Tai ne piramidė, tiesiog taip išdėstyti pirkėjai stale. Antra – laikas. Įsivaizduokime, kad Michaelis kompanijoje jau 2 savaitės, o štai Igoris kompanijoje jau 3 mėnesiai, Katrin 5 dienos, o Laura 1,5 metų. Čia nei laiko, nei erdvės faktorius nevaidina jokios rolės. Todėl aš prašau jūsų išmesti iš galvos viską, ką iki tol žinojate apie lygius,
tinklinius marketingus ar kitas galimybes, kurias jums atidarinėjo praeitas amžius. Taigi, kaip veikia ši aukso pirkimo schema? Įsivaizduokime, kad Igoris yra tas žmogus, kuris jūs pakvietė ir davė jums šią unikalią informaciją. Jums tai patiko. Jūs užėjote į kompanijos puslapį, užsiregistravote, padarėte užsakymą, jūsų elektroninį paštą atėjo pranešimas, užėjote į interneto svetainę su savo logino ir slaptažodžiu, atsispausdinote savo vardu sukurtą jums sąskaitą faktūrą, nuėjote į banką ir apmokėjote. Po keletos dienų, kada jūsų pinigai nukeliavo į kompanijos banko sąskaitą, jūs pamatysite save viršutinėme aštuntuke. Ir programa išdėstys jūs tale laisvoje vietoje, pagal principą iš kairės į dešinę, po tom žmogumi, kuris jūs pakvietė. Per tą laiką, kol jūsų pinigai keliavo iki banko, Michaelis pakvietė savo pažįstamą. Programa pastato jį virš Michaelio į laisvą vietą iš kairės į dešinę. Ši vieta jau bus užimta. Todėl programa pastatys jūs į šitą vietą ir tai esate jūs. Jums tai patiko ir jūs papasakojote savo draugams pažįstamiems. Pasakote, kad yra unikali galimybė labai greitai užsidirbti labai gerus pinigus ir gauti vertingus aukso luitus. Kažkas iš jūsų pažįstamų be abejonės sutiko tai padaryti. Tačiau per tą laiką Katrina pakvietė ir pastatė savo žmogų. Programa jūsų laisvą žmogų pastato pagal principą iš kairės į dešinę, štai čia. Laura padarė pakvietimą. Jūs pakvietėte savo antrą pažįstamą. Toliau Peteris pakvietė savo du pažįstamus ir taip 15 vietų, 15 aukso užsakymų užimta. Toliau kompanija sukuria naujas vietas naujiems užsakymams. Tam vyksta stalo dalinimas, Diana gauna premiją. Kada šis aštuonetas bus užpildytas? Visos komandos pastangomis, visų stalo dalyvių pastangomis, premiją gauna Michaelis. Toliau virš kiekvieno naujo stalo atsiranda naujos aštuonios vietos, kurios taipogi užsipildo visų stalo dalyvių bendromis pastangomis ir jūs judate į savo premiją. Taigi, principas, kaip užsipildo stalas pirkėjais yra labai paprastas. Užsipildo viršutinis lygis, žmogus esantis apatinėme lygyje gauna premiją. Viršuje atsiranda naujos aštuonios vietos. Štai tokiu paprastu principu vyksta pirkėjų išdėstymas stale ir judėjimas link savo pirkinio, savo premijos. Vadovaujantis šiuo principu, kiekvienas žmogus, pirkėjas, atlikęs užsakymą, bet kuriuo atveju gauna premiją. Čia nėra pastovių lyderių, kurie, pavyzdžiui, tinkliniuose marketinguose ar tinklinėme versle sėdė viršuje ir pastoviai stimuliuoja savo distributorius, kad čia darytų kas mėnesinius užsipirkimus, kad distributoriai bėgiotų kažką pirktų, rodytų mėnesinį aktyvumą. Pagrindinis tinklo požymis yra pastovios pajamos. Pas mus pajamų nėra. Jūs darote vienintelį apmokėjimą už aukso užsakymą. Patenkate į aštuntuką, išpildote atitinkamą programą, dabar to specialiai nesakysiu, ir išeinate į premiją. Kažkas šį kelią praeina per savaitę, kažkas per dieną, kažkas per vieną du mėnesius. Tačiau bet kuriuo atveju stalo pirkėjai dirba, stengiasi, stalai juda, pildosi ir jums priskaičiuojama premija. Pažiūrėkime. Kada jūs praėjote užsakymų stalą, jums priskaičiuojama 3500 eurų vertės auksas. Tačiau kompanija jums duoda galimybę už jūsų jau įmokėtus 500 eurų sudalyvauti antrame stale be jokių papildomų apmokėjimų. Tai reiškia gauti du kartus
po 3500 eurų. Viso tai yra 7000 eurų auksų. Ir atkreipkite dėmesį, šioje sumoje yra jūsų 500 eurų. Jie niekur nedingo. Be abejo, iš šios sumos yra nurašomi mokesčiai. Kompanija uždirba iš prekybos apyvartos. Kai tik praėjo prekybos apyvarta, o tas momentas yra tik, kai jums įskaičiuojama premija, tik tada nuperkamas auksas. Kompanija, kaip ir bet kuri normali prekybinė organizacija, pasiema savo pelno dalį minus 7%. Didžią dalį iš 7% kompanija jų gražina savo aktyviems pirkėjams. Apie aktyvius pirkėjus mes pakalbėsime sekantį kartą. Aš papasakosiu jums apie lyderio karjerą, dar apie vieną puikią kompanijos MGoldex galimybę. Noriu sustoti ties vienu momentu atskirai. Ką reiškia tokia pirkinių sistema? Jau esame įžengę į 21 amžių. Gyvenimas nestovi vietoje ir prekybinės organizacijos vysto kuria vis naujus ir naujus metodus darbui su pirkėju. MGoldex naudoja pačias paskutinės pardavimų technologijas, o būtent 1. Pardavimas per internetą, 2. Premijų sistemos, 3. Kaupiamasis pirkinys. Kas tai yra kaupiamasis pirkinys? Esu tikras, jūs visi apie ją žinote. Kada jūs paprasčiausiai sukaupėte pirkiniui, pavyzdžiui, kaupdami kiekvieną mėnesį po 500 eurų ir po 8 mėnesių kažką nusiperkate už 4000 eurų. Sukaupėte pinigus ir nusipirkote kažką. Tai ir yra kaupiamasis pirkinys. Yra ir kitas kaupiamojo pirkinio variantas, kada jūs ir dar 7 jūsų draugai kiekvieną mėnesį kaupėte po 500 eurų ir taip 8 mėnesius. Ir kažkas kartą per 8 mėnesius gauna 4000 eurų. Ir kažką sau nusiperka. Vieną mėnesį jūs kažką nusipirkote, kitą kitas. Dar kitą dar kitas. Ir taip iš eilės pagal susitarimą. Tas pats kaupiamasis pirkinys. Kaip tai veikia MGoldex? Viskas labai paprasta. Yra kaupiama suma. Faktiškai sukaupiama. Sukaupiama 4000 eurų vertės suma ir perkamas auksas vienam pirkėjui. Ir tuoj pat viskas pasikeičia laike ar erdvėje, ir tuoj jau sukaupiama nauja suma ir auksas perkamas naujam žmogui ir taip toliau. Principas labai paprastas. Šiandien aš padėjau kažkam nusipirkti auksą ir rytoj kažkas padėjo man. Be to atkreipkite dėmesį, kad auksas perkamas ne iš kompanijos pelno. Nes dažnai kyla klausimas. Iš kur čia atsiranda pinigai? Dažnai žmonės, tame tarpe ir tinklininkai, yra pripratę, kad gauti didelį pelną būtinos pajamos, pardavimai, turi būti asmeniniai pirkimai, kompanija turi turėti viršpelnį, kitko jie neįsivaizduoja. Tai suprantama, juos taip išmokino. Todėl aš jums sakiau, išmeskite iš savo galvos viską, ką iki šiol esate girdėję. Nėra premijų programoje pajamų. Nieko čia pirkti nereikia. Mes čia aukso niekam neparduodam. Mes jį perkame. MGoldex tai ne investicinis fondas. Tai ne bankas. Tai ne labdaros organizacija. Tai parduotuvė. Su galimybe pelningai pirkti auksą per internetą, su papildoma galimybe kaupti pirkinį. Pirma galimybė. Pirmiausia, ką daro kompanija jūsų prekybos gavimo dieną? Kompanija parduoda jums aukso luitus pagal kainą, kurią tą dieną nustato Londono fiksingas. Tai būna ta diena, kai jums sukaupiama premija. Tai ir yra ta diena, kada jūs perkate auksą. Savo nupirktą auksą jūs matote po kelių sekundžių savo aukso sąskaitoje. Jūsų nupirkti aukso luitai automatiškai patalpinami į sertifikuotą saugyklą. Ir pagal jūsų norą išsiunčiami jums draustu paštu į bet kurį pasaulio adresą, kurį jūs nurodysite. Pristatymo kaina nustato pašto skyrius ir atliekamas pačio kliento,
kodėl už kliento sąskaitą? Nes daugelis pirkėjų neatsiema savo aukso. Nusipirko, bet netraukšta atsiimti. Įdomu, ar netiesa? Bet taip yra ir aš paaiškinsiu, kodėl. Pirmiausia, tai yra todėl, kad auksas pastovi auga savo vertėje. Nuo 2000 iki 2011 metų aukso vertė padidėjo nuo 281 dolerio iki 1756 dolerių už aukso unciją, o tai yra 31 gramas. Tik per 2011 metus aukso vertė pakilo 17%, per 2010 per 36%. Bendra aukso vertė pakilo 600%. Tokio pelno nedavė nei vienas aktyvas tame tarpe ir taip išgirtas Maskvos nekilnojamas turtas. Todėl kai kurie pirkėjai neatsiema savo aukso, o palieka saugykloje ir laukia, kada jo kaina pakils ir parduos už geresnę kainą ir gaus papildomą pelną. Mokestis už aukso saugojimo laikymą. Viso 0,1% per mėnesį arba 1,2 per metus nuo saugomos aukso vertės. Kiek tai pinigais, kad būtų aiškiau? Jeigu jūs laikote aukso už 3000 eurų, tai per mėnesį kainuos 3 eurus. Tiek kainuoja kavos puodelis, bet to noriu pabrėžti, kad iš šios 3 eurus įskaičiuotas ir draudimas. Tuo atveju, jeigu auksas bus sugadintas ar prarastas saugykloje, kas iš principo neįmanoma. Bet jeigu tokia situacija būtų, kompanija jums kompensuos 100% sumą. Mokestį už saugojimą dėl patogumo surenka kompanija MGoldex. Tačiau šie pinigai neina kompanijai. Jais apmokama ProAurum saugyklos paslaugos. Jūs galite ir savarankiškai laikyti savo auksą ProAurum, jeigu jūs turite nuo 1 kg ir daugiau. Pinigus už saugojimą iš jūsų paims tuos pačius, bet kaip minėjau, turi būti ne mažiau 1 kg. Auksą visada galite atsiimti pagal savo norą ir saugoti, kur patys norite. Keletą žodžių apie sertifikuotas saugyklas Rusijoje. Rusijoje jų nėra ir būti negali dėl valstybės monopolijos. Valstybėje nėra laisvo aukso apyvartos ir netgi nėra juridinės bazės, jau nekalbant apie draudiminę apsaugą. Pats užsiminimas apie sertifikuotą saugojimą yra pašalintas iš mokesčių kodekso dar 2008 metais. Ir šiandien dienai jūs nei viename Rusijos įstatyme nerasti nei vieno žodžio apie sertifikuotas saugyklas, jau nekalbant apie pačias saugyklas. Antroji galimybė. Kai kurie klientai principialiai nesutinka pasimti aukso, o nori jį parduoti ir pasimti pinigus. Kodėl? Kai kuriuose šalyse vis dar egzistuoja importo muitai ir PVM aukso luitams. Pavyzdžiui, SNG sovietinėse šalyse toks mokestis yra ir gavę savo auksą klientai privalės apmokėti 18% valstybei. Prisimenate, aš minėjau, kad Dubajuje ir Vokietijoje nėra PVM aukso luitams, todėl kai kurie klientai nusprendžia parduoti auksą Vokietijoje ir nepermokyti PVM ir importo muitų Rusijoje. Todėl po aukso pirkimo ir jo patalpinimo saugykloje, jūs savo auksą lengvai parduodate iš savo asmeninio ofiso tiesiai per internetą. Jis dirba online 24 valandas per parą. Toliau pinigai už pardavimą atsiranda per kelias sekundės jūsų sąskaitoje, iš kur jūs lengvai juos pervedate į bet kurį savo vardo banką, bet kurioje pasaulio šalyje, kur jūs nurodysite. Ar įsivaizduojat, kokia tai puiki galimybė kontroliuoti savo pinigus, savo auksą tiesiai iš namų. Ir taigi, jūs praėjote 2-1 užsakymo stalus ir gavote savo auksą 3500 ir vėl 3500, viso 7000 eurų. Šioje sumoje yra jūsų 500 eurų, jie niekur nedingo. Tada atminusuojamas 7% kompanijos pelnas ir lieka 6510 eurų. Šiuo momentu jūs gaunate savo auksą arba savo eurus ir jūs galite visam laikui išsiskirti su kompanija, nes pagal elektroninės komercijos įstatymą,
kada užbaigiamas užsakymas, jūs sudarėte sutartį ir jūsų asmeninėme ofise internete yra tokia graži varnelė. Jeigu jūs šią varnelę nužymėjote, tai įvyksta pilnas sistemos užbaigimas. Jūs galite visam laikui išsiskirti su kompanija. Bet jeigu jums tai patiko, o dažniausiai tai visiems patinka, tai iš antrosios jūsų premijos 3500 eurų programa automatiškai išskaičiuos 540 eurų. Jums netgi nereikia žinoti kompiuterį, lysti į internetą. Programa paprasčiausiai nuskaičiuos 540 eurus ir jūs jau gausite ne 3500, o 540 mažiau. Taigi jūs gausite auksą ar pinigus, kaip jau pats norite, kompanija gaus pelną ir 540 eurų jūs paliksite, kad atliktumėte naują užsakymą. Atkreipkite dėmesį, kaip veikia jūsų 540 eurų įmoka. Jūs atlikote apmokėjimą vieną vienintelį kartą, gavote pelną, palikote tuos pačius 540 eurų ir gaunate pelną toliau. Jūs pats galite lengvai suskaičiuoti pelną iš šio kaupimo pirkinio per premijų programą. Jūs gavote 7000 eurų vertės aukso luitus. Minus 7% kompanijos pelnas lieka 6510 eurų. Kad pilnai būtų korektiška, numinusuojam 540 eurų užsakymo įmoką, lieka 5970 eurų. 5970 eurų daliname iš 540 eurų, taigi matome, kad jūsų pelnas čia daugiau nei 11 kartų. Ir tokį pelną jūs galite gauti pastoviai, nes čia suveikia verslo rekomendacijos. Kvietimai. Gavę premiją ir atsistoję į naujo antro trečio ir taip toliau užsakymo stalą, jūs visada pateksite į tą vietą, kur tuo momentu yra jūs pakvietęs žmogus. Kam tai padaryta? Tam, kad jūsų biznis, jūsų auksas niekada nesibaigtų. Kad jūs jį gautumėte vėl ir vėl. Todėl čia egzistuoja marketingo programa 1+2. Tai vienintelė kompanijos sąlyga. Aš vienas per niekieno nepribotą laikotarpį turiu atlikti 2 rekomendacijas, 2 žmonėms parekomenduoti atlikti užsakymą ir sudaryti su kompanija asmeninės sutartis. Atkreipkite dėmesį. Mes ne verslininkai. Mes nedalyvaujame ne vienoje pirkimo pardavimo grandinėje. Mes aukso neparduodame. Mes auksą perkame. Mes kiekvienas sudarome aukso pirkimo sutartį su kompanija. Ir su mumis kompanija atsiskaito aukso luitais už tai, kad mes atlikome rekomendacijas minimaliai 2 žmonėms. Ir taip, atsistoja į pagrindinį stalą, patekę į viršutinį 8, praėję savo stalą ir gavę savo luitus, jūs ir vėl stojate į naują stalą už savo kvietėjo. Bet kas yra nuostabiausia, kad 2 naujų kvietimų daryti nereikia. Kad gauti savo premiją užtenka įvykdyti kvalifikaciją 2 rekomendacijos, o ši kvalifikacijos programa yra įgyvendinama 1 kartą, pabrėžiu, ne kiekviename stale, ne kiekvieną mėnesį, ne kiekvienais metais. Minimaliai 2 pakvietimai daromi per visą bendravimo su kompanija laikotarpį. 2 tai minimaliai pakankamas kiekis, bet sutikime, jog mes ne 2 pažįstamais apriboti gyvenime. Kodėl yra naudinga pakviesti daugiau negu 2 žmonės? Žiūrėkime, viskas labai paprasta. Visi jūsų pakviestieji eina su jumis į tą stalą, kuriame tuo momentu jūs dabar esate. Visi jūsų žmonės atsistos už jūsų stale. Kas tą duoda? Jūs greičiau einate į savo premiją, kadangi jūsų pakviestieji stumia jūs pirmin. Galutinėme rezultate jūs sukursite visą komandą žmonių, kurie stovės už jūsų
ir stale jūs visi kartu judėsite vis greičiau ir greičiau. Ir kiekvieną kartą jums bus atsiskaityta auksu, vis naujai ir naujai. Kelias patikrintas. Aš, Olegas Uljanovas, kompanija nuo pačios pradžios, nuo 2010 birželio, ir galiu padėti garantinį antspaudą ant savo žodžių. Noriu atkreipti jūsų dėmesį. Kompanija negyvena dėka naujai atėjusių žmonių. Kompanija gyvuoja tik dėka parduoto aukso apyvartos, aukso luitų pardavimo. Kodėl kompanija padarė tokią aukso luitų pardavimo sistemą savo klientams? Todėl, kad aukso luitai kaip produktas pats savaime gražus, vertingas, unikalus, bet tai nėra pirmos būtinybės produktas. Tai ne pienas, ne duona. Žmonės nestovė eilėje dėl aukso. Ir todėl buvo būtina sukurti tokį pardavimo planą, kuriame bet kuris žmogus įvykdęs nedidelę įmoką, gauna pirmos klasės švariausio aukso luitus ir dar su dideliu pelnu. Aš dar noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad pats faktas aukso luitų pardavimas įvyksta tik premijos gavimo momentu. Todėl kompanija yra beprasmiška daryti klientams dirbtinius stabdžius ir kliūtis kelyje. Schema tokia, kuo daugiau pirkėjų pakils iki premijos, tuo daugiau aukso parduos kompanija. Įdomus faktas, vienas ekonomikos autoritetas turi frazę. Visada bus amžinas konfliktas tarp pirkėjo ir tiekėjo. Pas mus šis konfliktas pilnai pašalintas. Štai kodėl šį pardavimo modelį aš vadinu 21 amžiaus. Sutikite, kad kompanija su pirkėju dirba iš vien unison. Kuo daugiau žmonių uždarys savo pirkimų ciklus, tuo daugiau aukso parduos kompanija, tuo didesnis jos pelnas. Todėl kompanija mato, kad kažkam 540 eurų yra labai dideli pinigai. Žmogus negali užmokėti tokią sumą, bet turi milžinišką norą uždirbti. Tokiems žmonėms kompanija dovanoja puikią galimybę. Galima pradėti ne nuo 540 eurų, o tik nuo 150 eurų. Papasakosiu detaliau. Pirkėjas gali padaryti užsakymą su 150 eurų įnašu. Tai preliminarus užsakymų stalas. Preliminarus užsakymų stalas tarnauja išskirtinai tam, kad patekti į pagrindinį auksinį stalą. Pagrindinis stalas nuo preliminaralaus skiriasi pirmiausia spalva. Preliminarus sidabrinis stalas. Pagrindinis auksinis stalas. Preliminaraus stalo užsipildymo principas lygiai toks pats. Užsibaigus preliminariam stalui, pirkėjas savo sąskaitoje turi 1040 eurų minus 7% 967 eurai, iš jų 540, tai paruoštos aukso stalo apmokėjimas. Čia daugiau pirkėjų, daugiau nieko primokėti nereikia. Nes 540 eurų jis jau turi, o 427 eurai – tai grynas faktinis pelnas. Už šią sumą gaunamas auksas. Pirkėjas turi teisę atsiimti arba parduoti auksą, pasielgti tai, kaip jam pačiam labiau patinka. Šis auksas jūsų ir jūs pats sprendžiate, ką su juo daryti. Noriu pabrėžti, kad visi kontaktiniai duomenys yra kompanijos puslapyje. Visada yra ryšys su kompanija, faksas, telefonas, e-mailas, todėl visada galima kreiptis į kompaniją, tame tarpe ir rusiškai. Oficialiame puslapyje mgold.com jūs visada rasite visus juridinius dokumentus, sutartis, aukso kainų grafikus ir taip toliau. Užbaigimo žodis. Norėčiau papasakoti kelis svarbius niuansus. Pirmiausia, noriu pabrėžti. Kad čia nėra jokių lyderių, top lyderių, briliantinių lyderių ar superdeimantinių direktorių. Čia kiekvienas pirkėjas lyderis. Pelną ir auksą čia gauna visi. Mes vienas nuo kito skiriamės tik verslo greičiu. Kažkas išeina į premiją greičiau ir dažniau, kažkas rečiau ir lėčiau, bet neišvengiamai ir būtinai.
Todėl čia nebūna gėda žiūrėti savo pakviestų žmonių akis. Čia garantuota sėkmė. Tam tai reikia įgyvendinti kvalifikaciją 1 plus 2. Taip pat noriu atkreipti dėmesį į ekskluzyvinį elitinį produktą aukso luitus. Jeigu mes prisiminsime kompanijos, kurios prekiauja aukso papildais, kosmetika, apatiniais trikotažais, kompiuterio apmokymais, patikėkite, visą tai reikia parodyti, papasakoti, pabandyti, išmokti, pasitepti, išskalbti, su milteliais ir taip toliau. O čia produktas toks nuostabus, kad apie jį ypatingai ir pasakoti nereikia. Auksas, kaip sakoma, ir Afrikoje auksas. Produktas toks unikalus, kad biznis visada kartu. Žinios galvoje, pinigai asmeninėje sąskaitoje, auksas kišenėje, o dar geriau saugykloje. Nereikalingi sandėliai, dėžutės, bonkutės, katalogai, nėra galiojimo pabaigos, todėl žmonės iki šiol slepia ir randa aukso lobius. Ir netgi tas auksas, kuris pragulėjo sūriame vandenyje 100 metų, jam nieko ir nenutiko, nes nutikti ir negalėjo. Nebūna aukso grąžinimų. Aš dar nemačiau, kad kas nors būtų grąžinęs aukso luitus atgal. Be to mes nesirūpiname pristatymu, nes kompanija pasirūpino, kad tuom rūpinasi tarptautiniai pašto skyriai, kurie turi draudimą ir oficialų leidimą iš valstybių. Toliau labai svarbus momentas ypatingai tinklinio marketingo dalyviams. Aukso pirkimo premijų programa – tai ne MLM, prie kurio jūs visi labai pripratote. Čia sau nereikia pirkti krūvos vietų, kaip dažnai MLM kompanijose – dieduką, bobutę, anūką ir pelę ir taip toliau. Pradžioje imkite vieną vietą ir vystykite tik ją. Vėliau ateityje jūs sukursite 2-3 vietas ir išvystysite jas. Nes patikėkite, jūs patys įvarysite save į akligatvį, kada jūsų pačių stale susiformuos jūsų pakviestų dėdukų eilė. Nesakau, kad nereikia statyti savus, bet darykite tai protingai. Šis verslas paprastas ir lengvas. Kviečiate žmonės, pasakojate žmonėms ir matote, kaip pradeda pildytis jūsų stalai. Pasiekite, kad tie apdovanojimai išeitumėte 1 kartą per mėnesį, paskui 2 kartus per mėnesį, paskui kiekvieną savaitę, o vėliau ir dažniau. Marketingas tai leidžia. Brangus draugai, dabar jūs žinote, kaip pirkti tikrus aukso luitus kompanijoje. Žinote, kaip tai naudinga, kaip tai patrauklu. Kaip matote, tai lengva ir tai gali padaryti bet kas. Šiam darbui jums reikės interneto ir stipraus troškimo pasiekti jūsų gyvenimiškus ir finansinius siekius. Visa kita MGoldex'e yra. Ir asmeninio vystymosi galimybė, karjeros augimas, profesionalų komanda, pagalba iš šono. Ir jums turėjo likti tik 1 klausimas. Ar tai ne piramidė? Pažiūrėkime. Finansinių piramidžių kriterijai vienodi pagal visų šalių įstatymus. Ar tai ne piramidė? Pirmas kriterijus ir pats svarbiausias. Ar turi kompanija realų produktą ir paslaugas? Čia viskas labai paprasta. Finansinėje piramidėje nėra jokio produkto ir būti negali. Finansinėse piramidėse niekas nieko neperka ir neparduoda. Ten tik pinigai iš pinigų. Įsiminkite, ten tik pinigai iš pinigų. Ir įsiminkite, jeigu nėra realios prekės ar paslaugos, tai finansinė piramidė. Čia be mokestinė investicinių aukso aukščiausios prabos 99,9 luitų pardavimas ir prekyba. Aprūpina šio aukso pristatymą per draustą paštą kliento nurodytų adresų. Aprūpina šio aukso laikymų sertifikuotojo saugykloje. Kaip matote, MGoldex tik realus produktas. Realiau jau nėra kur ir visiškai realios paslaugos. Ar tai ne piramidė? 2 kriterijus. Ar turi kompanija netipinius ar neplanuotus išmokėjimus programos dalyviams? Kompanija daro išmokėjimus tik nuo savo produkciją.
aukso luitais ir tik tas išmokas, kurios yra nurodytos oficialioje sutartyje, apskaičiuotos matematiškai ir aiškiai matomos, iš kur gaunamos. Kita kompanija neišmoka. Papildomai atsakant į šį klausimą. Statistiniai kompanijos duomenys auditas yra reguliariai tikrinami, kad įrodyti, kad tipiniai išmokėjimai yra atliekami planuotai pagal sutarties sąlygas. Trečias kriterijus. Ar dalyviai privalo samdyti kitus žmonės, kad uždirbti pinigus? Mūsų atveju, kad nupirktų auksą. Labai įdomus kriterijus, todėl ties juos sustosiu detaliau. MGoldex – tai prekybinė organizacija, kuri prekiauja auksu per internetą, kurioje yra dvi galimybės pirkti auksą. Pirma galimybė – bet kuris pirkėjas gali užėjti į MGoldex puslapį ir nusipirkti aukso bet kuriai sumai. Tai pirma galimybė. Tradicinis pirkinys. Čia viskas aišku. Užėjau į svetainę, išsirinkau auksą, užmokėjau ir gavau. Šiuo atveju visiškai aišku, kad nieko samdyti nereikia, kad nusipirkti auksą. Antra galimybė. Tai kaupiamasis pirkinys premijų programoje, apie kurį aš jums šiandien pasakojau. Ir premijų programa yra tik papildoma galimybė neturtingiems žmonėms pirkti savo auksą. Pasikartosiu neturtingiems žmonėms. Tie, kas gali sau leisti nusipirkti auksą už 5000, 10000 eurų, daro tai ir be premijos programos. Ir tokių klientų MGoldex programoje pakankamai nemažai. Premijų programoje klientai sau perka auksą per kaupiamąjį pirkinį, o įgyja šią galimybę už aukso produktų ir paslaugų reklamą ir rekomendacijas. Šiandien aš jums jau sakiau, bet pabrėšiu dar kartą. Mes neturime darbinių santykių su kompanija. Mes ne platintojai. Mes ne būtiniai agentai ar aukso pardavėjai. Mes šiandien nieko neparduodame. Ir kompanija mums jokių procentų ar atlyginimų nemoka. MGoldex mes esame klientai. Mes pirkėjai. Ir nesvarbu, tradiciniu ar netradiciniu keliu. Jūs perkate savo auksą, todėl jūs šiandien nieko nesamdote, kad nusipirkti savo auksą. Tačiau iškyla logiškas klausimas. O kaipgi tos dvi rekomendacijos, apie kurias jūs mums šiandien pasakojate? Pabrėšiu dar kartą. Jūs jų nesamdote. Kompanija jų nesamdo. Jie nėra samdomi darbuotojai. Jie kaip ir jūs yra aukso pirkėjai ir turi savo asmeninės pirkimo sutartis. Todėl aiškiai supraskite šį momentą. Ypatingai tai liečia MLM tinklininkus. Čia jūs ne distributoriai, čia jūs ne platintojai, jūs pirkėjai. Ir kad galėtumėte pirkti auksą, jums nereikia nieko samdyti. Ketvirtas kriterijus. Ar kompanija verčia pirkti produkciją, kad tapti kompanijos klientu ir taip prie jos prisijungti? Kompanijoje MGoldex niekas nieko neverčia pirkti aukso luitų, kad tapti klientu. Jeigu jums neįdomus auksas, jeigu jums neįdomu turėti 11-kartinį pelną, tada neužtrukite čia ir praeikite pro šalį. MGoldex turi sutartį. Sutartis tai sutikimas, kur abi šalys susitaria. Todėl atidžiai išstudijuokite sutartį, nes ji yra atvirai prieinama. Ir jeigu ji jums tinka, tada prašom, galite sudaryti savo asmeninę sutartį su kompanija dėl aukso pirkimo. Pasikartosiu. Čia niekas nieko nespaudžia. Kas, ką nors daryti, norite būti klientu. Prašau. Čia nėra jokių mėnesinių įsipareigojimų dėl prekių užsipirkimo. Čia nieko nereikia nusipirkti per mėnesį. Čia nėra jokių stojamųjų mokesčių, startinių paketų. Penktas kriterijus. Ar kompanija verčia pirkti neracionalius prekių kiekius, kurių klientas savo norų negalės parduoti? Mano akimis kriterijus labai įdomus. Šis kriterijus tinka toms MLM kompanijoms, kurios verčia savo distributorius pirkti kas mėnesį. Tai sultis, tai maisto papildus, keptuvės kosmetiką ir tai išties parduoti būna sunku. Ir tinklininkai puikiai žino, ką tai reiškia.
kada namuose yra prekių sandėlys, jūs ir jūsų giminės viso to suvartoti nepajėgus. Galiojimo data baigėsi. Ką daryti? Išeitis viena – parduoti. Bet ar gausis parduoti kaimynų dantų pastą, kurią jūs privertė nusipirkti? O gal atgal į savo firmą gražinsite? M. Goldex savo klientams parduoda investicinį auksą, kurio praba 99,9 ir svoris nuo 1 iki 100 gramų. Tokio svorio auksas yra labai paklausus tarp plataus gyventojų sluoksnio. Pastebėkite, čia jums niekas nesiūlo pirkti bankinio svorio aukso luitų už 12 kg, kurių vertė 500 tūkstančių eurų. Premijų programoje jūs galite pirkti nedidelio kiekio aukso luitus vos už 7 tūkstančius eurų. O dabar atsakykite man, ar panorėję galėsite juos parduoti? Tiesiog įsivaizduokite minutėliai, kad pas jūs namuose keletas aukso luitų ir atsakykite, ar sunku juos parduoti. Auksas tai pasaulinė valiuta. Ir auksą jūs lengvai galėsite parduoti bet kurioje šalyje, bet kuriame banke. Jūs jau žinote, kad kompanija Goldex pati superka iš savo klientų auksą. Norite parduoti aukso luitus, galite juos parduoti tiesiai per internetą ir netgi ieškoti nieko nereikia. Šeštas kriterijus. Ar kompanija turi sąžiningą produkto grąžinimo politiką? Ir ar egzistuoja teisė grąžinti prekę už realią kainą? Mano nuomonė, tai vienas iš svarbiausių kriterijų. Kodėl žmonės bijo visokiausių finansinių piramidžių? Tuoj paaiškinsiu. Todėl, kad žodis piramidė baisus? Žinoma, ne. Žmonės tiesiog bijo prarasti pinigus piramidėse. Dabar palyginkime su M. Goldex. Kodėl M. Goldex neįmanoma prarasti pinigus? Kompanija M. Goldex parduoda savo klientams tik aukščiausios prabos auksą. Kiekvienas aukso luitas yra su gamintojo sertifikatu. Auksą bet kuriuo metu galima parduoti. Kompanija supirks jūsų auksą už labai prieinamą kainą. M. Goldex aukso kaina yra surišta su aukso kaina Londono fiksinge, kuris yra aukso kainos orientyras visam pasauliu. M. Goldex aukso kaina yra viena iš patraukliausių Vokietijoje. Galite užeiti į oficialų vokiečių puslapį gold.de, kur yra daugiau kaip 30 kompanijų kainynai, kurios prekiauja auksu tiesiai per internetą ir palyginkite su M. Goldex kainomis. Su SNG šalių kainomis Rusija, Baltarusija, Ukraina galite ir nelyginti. Šiose šalyse kaina bus 20-25% didesnė dėl PVM ir banko mokesčių. Prašau, niekada nemaišykite realaus aukso su įvairiais metaliniais lakštais banke, kur jums vietoje aukso siūlo orą. Dar vienas įdomus momentas. Jūs galite parduoti atgal kompanijai aukso luitus, kad ir po metų. Pavyzdžiui, paprastas pavyzdys. Aš pirkau auksą premijų programoje dar 2010 metais, kada aukso kaina buvo 970 eurų už unciją. Pardaviau atgal tai pačiai kompanijai Goldex praeitais metais 2011, kada buvo 1340 eurų už unciją. Pardaviau savo auksą atgal kompanijai už 38% brangiau. O dabar parodykite firmą, kompaniją, prekybinę organizaciją, kuriai galite parduoti nupirktą prekę po metų ir gauti 38% daugiau, nei kažkada sumokėjote. M. Goldex yra būtent tokia. Kaip jūs manote, ar tai teisinga aukso grąžinimo politika? Be to, kompanija garantuoja pinigų grąžinimą. Pagal Vokietijos federacijos vartotų apsaugos teisės, bet kuris pirkėjas per 14 dienų nuo užsakymo atsiradimo internete turi teisę be priežasčių nutraukti savo aukso pirkimo sutartį ir kompanija neuždelsdama grąžins tokiam pirkėjui jo 540 eurų. Pas jūs yra 2 savaitės tam, kad perskaityti sutartį
išsiaiškinti, pabandyti ir priimti sprendimą, reikia jums to ar ne. Toliau manęs klausia, jeigu aš patekau į premijų programą ir nepadariau bent jau tų dviejų rekomendacijų, tai ką, mano pinigai dings? Niekada. Čia tai neįmanoma. Aš jums jau sakiau, kad premijų programa tai aukso pirkimas, kaupiamasis pirkimas. Todėl jeigu pirkėjas netliko dviejų rekomendacijų, tai jis praeis savo užsakymų ciklą tuščiai. Du pagrindinius auksinius stalus ir neprigaus savo premijos 6500 eurų, kuriuos galėjo gauti. Jo apmokėjimas, jo 500 eurų niekur nedingo. Ir praėjus du pagrindinius stalus toks pirkėjas už savo 500 eurų gauna auksą. Kitaip tariant, nusiperka auksą už savo 500 eurų. Tokį auksą pirkėjas gali atsimti parduoti. Tokiu būdu pirkėjas MGoldex nieko nepraranda, išskyrus tą premiją, kurią galėjo gauti. Rizika prarasti pinigus čia lygi nuliui. Ši situacija yra aprašyta programos sutarty ir besąlygiškai vykdoma. Toliau. Bet kuriuo momentu, būdamas bet kuriame užsakymo lygyje, bet kuriame stale, galima primokėti likusią aukso kainą ir pasiimti savo auksą, nieko nelaukiant. O dabar pasakykite man, ar tokį piramidėse matėte? Ir taip. Išanalizavę šiuos 6 kriterijus, jūs jau patys galite lengvai įsitikinti, kad kompanijos veikla yra skaidri, legali, o premijų programa nėra piramidinė schema. Todėl galiu jums tik palinkėti, statykite savo verslą su patikima kompanija, kur jūs galėsite uždirbti gerus pinigus. Čia jums visada padės, jūs atėjote laiku, reikiamų laikų ir esate reikiamoje vietoje. Sveiki atvykę į MGoldex. Promotionas. Vyriški laikrodis, moteriškas laikrodis. Sertifikuoti. Centre 1 gramo aukso luitas su sertifikatu ir numeriu. Šį apdovanojimą laikrodį gauname, jeigu 3500 ir vėlgi 3500 eurų išdirbame per 60 dienų. Nuo užsakymo patalpinimo pagrindinėme auksinėme stale. Jūs pakvietėte 2 tiesioginės rekomendacijos, būdamas 8 arba 4, o šios pakvietė 2 pagrindinėme užsakymų stale. Štai tokios yra 60 dienų reikalavimas. Ir jeigu jūs jį gyvenate, galite važiuoti į Vokietiją, į Müncheną ir atsiimti šiuos laikrodžius. Sėkmės keliai!